Labas vakaras jums, tarė Init naujienų tarnyba. Eteryje žinios. Ir pirmiausia trumpai, ką šiandien matysite. Prestižinėse Kauno kapinėse įsiplieskė tikras karas dėl kapų. Dėl ko valstiečių žaliuosius meta Puteikis? O ko nori maištą prieš Karbauskį pakėlęs Puidokas? Kauniečiai grūdinasi, prieš darbą neria į ledinę eketę. Prestižinėse Kauno kapinėse užvirė tikras karas dėl kapų. Prosenelio kapą Kaune aplankiusi šeima negalėjo patikėti savo akimis. Jų kape palaidotas svetimas žmogus. Šeima įrodinėja, kad kapas jų, tačiau tai įrodančių dokumentų nepateikė. Per tą laiką tame pačiame kape palaidota kitą žmogų teko iškasti. Dėl šio kapo, esančio prestižinėse Kauno Petrašiūnų kapinėse, kryžiuojamos ietis kviečiama policija. Kauniečių šeima tikina, esą būtent čia 1946-aisiais buvo palaidotas jų prosenelis Vladas Ramašauskas. Kapas esą buvo visą laiką daugiau mažiau lankomas ir prižiūrimas. Tačiau praėjusių metų pabaigoje šeima apstulbo savo kapavietėje pamačiusi šviežiai supiltą gėlėmis apstatytą naują kapą. Paaiškėjo, kad čia neseniai palaidota moteris. Šeima puolė įrodinėti, kad kapas jų, tačiau tai liudijančių dokumentų neturėjo. Tiesa, kapo registracija buvo padaryta tik prieš 6 metus. 2013 metais tas kapas buvo vėl įregistruotas. Ir amžinatilsi Antanas Pieniauskas įrašė į knygą mūsų abiejų akivaizdoje su pusėsere Raukiene. Mes matėme. Taip rado? Nerado. Moters, kuri neseniai taip pat buvo palaidota šiame kape artimieji, po karštų ginčų nusileido. Pripažino, kad palaidojo galbūt ne savo kape, išsikasė palaigus ir perlaidojo juos kitur. Įrodymų, kad kapas priklauso jiems, šeima taip pat neturėjo, tačiau bendrovė kapinių priežiūra suteikė leidimą laidoti būtent jiems, nes esą buvo pažadėta, jeigu kiltų ginčas, prisimti atsakomybę. Jie tiesiog prisėmė visą teisinę atsakomybę, tą įrašė į prašymą savo ranką, kad prisėmė visą teisinę atsakomybę, kad būtent palaidoti toks asmuo, visas atsiradusias moralinės ir materialinės žalas įsipareigojo padengti. Prasidėjus kovai dėl kapo aiškėja, kad prieš 70 metų galbūt čia palaidoto Vlado Ramašausko kapo registracijos nėra nei viename kapinių registracijos dokumente. Tačiau prieš 6 metus kapas įregistruotas naujai. Kuo vadovaujantis, neaišku. Kapas yra 3 kartus mažiausiai yra užregistruotas. Pirmas tai buvo palaidojimas, antras visą tai. Jie nieko neranda. Mums kapinių vadovė tai pasakė, kad mirė amžinatilsi Antanas Pieniauskas, kapinių vadovas ilgametis, jie labai daug nerado archyvio knygų. Nu tai gerai, tai reikėjo kažką užregistruoti, imtis padidinto saugumo priemonių, jeigu tu nerandi kažkokių tai senovinių archyvo. Tokiu. Asmens Petrašiūnų kapinėse mūsų duomenų bazėje aplamai nėra. Kapo konflikto finalas labai netikėtas. Kadangi abi pusės neįrodė turinčios teisę laidoti šiame kape, kapavietė taps niekieno. Savivaldybės įmonė pateiks tokį statusą sudarytai komisijai. Šie įvertins turimus įrodymus ir kovos objektų tapusi kapą priskirs prie naujai laidojamų. Kaune yra 26 kapinės, juose įrengta daugiau kaip 300 tūkstančių kapaviečių. Seimo narys Naglis Puteikis paskelbė paliekantis Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos frakciją, Seime bei valdančiąją daugumą. Tai sakė darantis kaip visos centro partijos vadovas, todėl valstiečiai gali nebesitikėti jokio palaikymo. Labiausiai Puteikį papiktino į prezidentus kandidatuosiantis Saulius Skvernelis. Į prezidentus kandidatuojantis Naglis Puteikis palieka valdančiąją Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos frakciją Seime. Priežastis – netesimi pažadai rinkėjams ir vis labiau liberalėjanti politika. Ir kalčiausias dėl viso to – premjeras. Aš traukiuosi ne kaip asmo, ne kaip pavienis Seimo narys, tai yra visos Lietuvos centro partijos pasitraukimas, aš esu jos pirmininkas. Retorika buvo visiškai kitokia, retorika, kaip matau, dabar kandidato į prezidentus Skvernelio, retorika vėlgi yra analogiška. Jis teigia, kad jis bus apačių premjeras, bet visi veiksmai rodo, kad jis joks ne apačių. Tas pats požiūris, mano galva, neleidžia man likti frakcijai dar ir dėl to, kad premjeras turi tokių charakterio savybių, kurios, mano galva, vis dėlto nieko bendro su viešojo interesu neturi.
Puteikis sakė, norintis premjerui pasiūlyti rungtynes. Taigi aš noriu jam pasiūlyti tokias rungtynes. Pasirinkim gerbiamas kandidatė į prezidentus Sauliaus Skvernelį, kas surinks daugiau parašų asmeniškai. Ar prims Saulius Skvernelis jam mestą iššūkį, greitai pamatysime. Pasitraukus Puteikiui valstiečių ir žaliųjų frakcijoje liko 53 nariai. Kandidatui prezidentus registracijai einant į pabaigą, į traukinį suskubo iššokti dar ir kaunietis Mindaugas Puidokas. Pagarsėjęs vaikų teisių gynimu, politikas nusprendė trauktis ir iš valstiečių frakcijos Seime, ir iš partijos. Tuomet partijos vadovas pareiškė, kad jei jau taip, Puidokas turėtų atsisakyti ir Seimo nario mandato. Priimti sprendimą siekti prezidento posto Seimo narį Mindaugą Puidoką ragino visuomenininkai. Norėčiau iš tikrųjų pristatyti mūsų visų susibūrusių visuomenininkų ir Lietuvos žmonių rašytą laišką Mindaugui Puidokui. Ir tiesiog bandant jį palaikyti ir pasakyti, kad jisai ne vienas. Ir mes iš tikrųjų visi labai palaikomės ir vilėmės, kad jisai mums duos teigiamą atsakymą. Kandidato sprendimą lydėjo aplodismentai. Šiandien noriu atsakingai paskelbti, kad stabdau savo įgaliojimus Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungoje, nes dalyvausiu Lietuvos Respublikos prezidento rinkimuose. Paklaustas, kodėl nutarė kandidatuoti pats, o neparemti Naglį Puteikį, Puidokas teigia, kad jo ir Puteikio skirtingos kompetencijos atveria galimybes kokybiškesniems debatams. Kandidato programa paremta tiltų tiesimo politika, joje negailima kritikos valdantiesiems, tiems, su kuriais ir pats pateko į Seimą. Matau, kad pamirštamos vertybės, esminiai rinkiminiai įsipareigojimai nėra vykdomi, o autokratiniais sprendimais paminamas Lietuvos žmonių pasitikėjimas ir pagrindiniai demokratijos principai. Mano programa remsis subalansuotos užsienio ir saugumo politikos, efektyvaus valstybės valdymo, socialinio teisingumo, šeimos gerovės, stabilumo ir visuomenės dialogo principais. Politologų vertinimu nei Puidokas, nei Puteikis nėra konkurentai prezidento posto sieksinčiam Sauliui Skverneliui. Skvernelio akivaizdoje, ką mes apie jį begalvotume, jie yra tokie politinė prasme vienalašiai organizmai, nes per rinkimus surinkti daugiau negu ten keletą procentų, manau, nebus jam įmanoma. Aišku, viskas priklauso nuo to, kokių rėmėjų suras, bet labai abejoju, ar ant marginalų, ant paraštės politikų kažkas labai ten smarkiai statytų, juolab mes apart nuoskaudų ir nusivylimų iš jų pusės nieko negirdime, jie neturi jokių programų, jie net apskritai nelabai suvokia, man atrodo, kas tas yra Lietuvos prezidentas. Taigi, taip tariant, reiktų mūsų žmonėms ir ypač politikams tiesiog bent kelias klases gimnazijos baigti, bent supratimo prasme, kad jie turi diplomus, tai dar nereiškia, kad jie baigia. Avantiūristai jie tiesiog atranda nišą per rinkimus, bandydami susireikšminti, bandydami kažkam įrodyti. O gal jis susiginčia su kom, kad va, sudalyvaus prezidento kampanijoje, gal išloš kokį 100 eurų iš ko nors lažybose. Valstiečių lyderis paragino buvusi bendražygį eiti iki galo, atsisakyti ir Seimo nario mandato. Ir prasitarė manantis, kad jaunasis politikas susipyko su sveiku protu, arba galbūt buvo paveiktas sektos, su kuria palaikė ryšius. Vytauto didžiojo rankose balta taikos vėliava. Tokį performansą prie šio paminklo Kauno centre surengęs menininkas siekia, kad dalis monumento būtų uždengtas stiklu. Matys esą netitinka nūdienos aktualijų. Šį kart menininkas Vytenis Jakas surengė meninę akciją Balta staltėse, kurios metu kartu su bendraminčiu ant Vytauto didžiojo paminklo iškėlė baltą audeklą. Kiemo galerijos teigėjo teigimu šią akciją įsiekia paskatinti diskusijas, kaip turėtų atrodyti šis paminklas dabar. Pakviesti visuomenę, valdžios atstovus ir visus, kurie nebeingi šitai problemai, susėsti kartu prie bendro apskrito stalo, pasidengti baltą staltėse ir pasikalbėti apie šitą paminklą. Tiesiog visiems padiskutuoti, ar jisai yra šiuolaikiškas. Pasak meninko, šis paminklas esą yra prieštaringai vertinamas, nes jame pavaizduotas Lietuvos didžiosios kunigaikštystės vadovas pamynęs keturių tautybių – rusų, lenkų, totorių ir vokiečių kryžiuočių karius.
1932 metais skulptoriaus Vinco Grybo sukurtas Vytauto didžiojo paminklas buvo pastatytas Panemunėje Kaune, tačiau 1952 metais buvo nugriautas ir sunaikintas. 1990 paminklas atstatytas Laisvės alėjoje Kaune prie Kauno miesto savivaldybės. Menininkas siūlo pažvelgti į šio paminklo idėją iš šiandienos perspektyvos ir siūlo savo variantą, kaip jį galima būtų atnaujinti. Jis bus visas po stiklu ir bus labai daug apšviestas ir ten planuojam patalpinti 5 kalbom ar 6 net. Nu, tų valstybių, kurios yra pažemintos kalbomis ir dar anglų plius ir lietuvių tekstą ekrane. Naują paminklo eksponavimo versiją menininkas siūlys įgyvendinti kaip Kaunas Europos kultūros sostinė 2022 dalį. Norim pasiūlyti Kauno, net yra kultūros sostinė 22, kaip perspektyvinį projektą, kad kai jau Kaunas taps kultūros sostinė, į mūsų miestą atvažiuos labai daug turistų, užsienio svečių ir mes atrodysim labai kultūringai, mes būsim stiprus, subrendę pasakyti visą tiesą. Balta vėliava nuo Vytauto didžio paminklo buvo nuimta praėjus pusvalandžiui nuo jos iškėlimo. Legendinis Kauno laisvalaikio centras Undinė neatlaikė nuožmios prekybos tinklų invazijos, todėl bus nušluotas nuo žemės paviršiaus. Vietoj šio kauniečių pamėgto objekto iškils dar vienas prekybos centras. Apie tai, kad Undinė yra prekybos centrų taikinyje, buvo žinoma jau seniai. Visi siūlė savo sąlygas, tačiau legendinis pastatas stovėjo, o čia ir toliau vyko įvairios veiklos. Viskio baras, biliardas, stalo tenisas, pirtis, sporto salė, vaikų dainavimo mokykla, fotostudija, baikerių klubas, įvairios parduotuvėlės, autoservisas ir net baldų gamykla. Undinė savo pakilimo laikotarpiu buvo garsi tuo, jog čia veikia visas maudynių kompleksas – pirtis, baseinas. Taip pat Undinė buvo žinoma ir dėl to, kad čia buvo atidarytas pirmasis Baltijos šalyse boulingo klubas. Tiesa, jis vėliau neatlaikė konkurencijos ir buvo uždarytas. Šis klubas išugdė boulingo meistrą Haraldą Nevidauską, kuris vėliau pradėjo vadovauti pastatą valdžiusiai bendrovei Kauno Undinė. Su juo mūsų televizijai nepavyko susisiekti. Paskutiniu metu buvo tik laiko klausimas, kada pastatas bus parduotas, nes buvo akivaizdu, kad kelios veiklos nepadeda padengti jo sąnaudų. Kaip skelbiama, iš šio objekto įsigymą investavo Vokietijos tinklas Lidl. Jau parengti projektiniai pasiūlymai, o naujo prekybos centro statybos darbai veikiausiai prasidės dar šįmet. Naujieji savininkai planuoja demontuoti visas Undinės antžemines konstrukcijas, paliekant tik esamo statinio pamatus ir vietomis sienų fragmentus. Šalia bus įrengta automobilių stovėjimo aikštelė. Prekybos centrui maišantis medžiai bus iškirsti. Undinė apie uždarymą jau oficialiai pranešė savo Facebook'o paskyroje, nurodydama, kad veiklą nutraukė nuo kovo pirmosios. Iš kasdienių maudynių eketėje tiesiai į darbą. Apie 20 kauniečių darbo dienomis susirenka prie lampėdžių karjero ir po trumpo apšilimo neria į eketę, o tuomet skuba į darbą. Maudynės ledinėme vandenyje tęsis tol, kol laikysi šalčiai. Maudynės eketėje propaguoja užkietėjęs veikuoliai, tačiau į ledinį vandenį vis dažniau neria ir tie, kurie anksčiau apie tokį iššūkį negalvojo. Po tokių maudynių darbe galima tiesiog kalnus nuversti. Kaip iššūkis, nes iš tikrųjų stovėdavau po karštų dušų, kol baigdavosi šiltas vanduo ir niekada gyvenime negalvojau, kad galėčiau šokti į eketę. Tai kas atsitiko, kas paskatino? Tai vyras, mylimas paskatino ir kaip minėjau, treneris irgi pakusino, kad sako, tu jau tikrai į eketę neišoksi, tai viskas. Rytoj stovėjo prie eketės ir jau dabar tęsiasi, šiandien bus 9 diena. Kai ir įspūdžiai? Dar niekada gyvenime nesijaučiu laimingesnė. Kaune tokiam iššūkiui visus būrė sveikuoliai, kurie pusė 9 ryte renkasi prie lampėdžių karjero pirtelės. Pavyko suburti kelias dešimtis ekstremalių išbandymų nebijančiųjų, prie kurių kas ryt prisijungia naujų drąsuolių. Pirmiausia susirinkę padaro mankštą, pabėgioja miškelyje, o tuomet jau nieko nelaukia neria eketėn. Sušyli labai gerai, iki prakaito, karšta tiesiog, įkrinti 2-3-5 sekundėm, išlindi, nieko nestinka, dabar stoju, pažiūrėkite, aš stoviu, man visiškai nešalta, gal pirštukai truputėlį šalo, bet savijauta, jinai atperka viską visą dieną, paklauskite šitų žmonių, kaip jie darbus dirbo po to. Andžėjus treneriu dirba jau beveik 40 metų, neseniai su bendramičiais pradėjo 30 dienų iššūkį, kurio metu kas ryt maudomas eketėje. Kai pagalvoju va tą naktį, kad man reikės 30 dienų lysti, aš va tą naktį beveik neužmigau. Rimtai, stresas buvo nuo baimės, nuo nežinojimo. Bet kai tu žinai, hebra, kai žinai,
Baisu ar ne? Ne baisu, tai yra tobula savijota. Į aketę neria įvairaus amžiaus vyrai ir moteris, jaunuoliai ir seniorai. Aš prieš tis metus turėjau širdies operaciją, gal rimta. Žinokit, nors daktarai sakė, negalima nieko užsimti, žinokit, žingsnelis po žingsnelių. Prasidėjo sanatorijoje Pušinė, tada lakvičio mėnesį maudinės jūroje, trečiojo dienoje sanatorijoje. Nu, žinokit, ir po biškį sveikstam. Kai sakau visiems, lygų nėra, reikia pakeisti pasąmonę, mąstymą, susitaikyti su savim ir gyventi į priekį. Aš tai einu dėl imuninės sistemos sustiprinimo ir, kaip sakykime, dėl gal toks savo iššūkis, kaip sakykime. Ir kaip pirmą kartą buvo, koks jausmas, ar iš tiesų buvo šalta, ar tiesiog net nejutai? Sakyčiau, pirmi kartai buvo lengvesni, nes nežinai, kas bus, o dabar jau vis tiek žinai, kad, nu, kaip sakykime, įlendimas yra šaltas, kai išlendi jau po to šilčiau. Ir patį pirmą kartą, kai atvažiavau, jau visi buvo išlindę šiek tiek. Ir galvoju, ką daryti, nu, apsisuk neįsi. Nu, tiek to, tai tiesiog nusirengiau, šokau, vat, ir prisijungiau prie kolektyvo. Ir kam pasakytum tiem, kurie nežino, nerti? Geriau pabandyti, negu galvot, kad gali padaryti. Dabar kiekvienais metais, pastoviai ne, bet po kelis kart įlendu, ir dabar čia kai tas iššūkis vėl va pradėjo, aš čia Domeikavoje gyvenu, tai aš iš kaimo, Kaišiadorių rajono. Nėriau, aš neriu, į metus kelis kartus. Koks įspūdis, na vis dėlto, tai yra iš... Reikia įsimaudyti. Nepakartojimas, jausmas, nu baime kažkokia iš kart yra, bet paskui labai geras jausmas. Labai gerai. Jūs moteris, žiūrėkit, jūs tokios drąsios, o jūsų vyrai, pavyzdžiui, ar artimieji? Ne, vyrai ne. Nemanote, kad čia reikia drąsos tam padaryti? Be abejo, reikia drąsos, bet drąsos reikia pirmą kartą, paskui jau užsikrėti labai gerų jausmų ir neri. Visi vieningai tvirtina, kad maudynės padeda sustiprinti imunitetą, nugalėti baimės, stresą, o juk būtent jis, kaip teigiama, ir yra visų ligų priežastis. Ar Viktorui Pranckiečiui pavyks sutaikyti prezidentę su premjeru? Politologai abejoja, mat Seimo pirmininkui tam trūksta politinio svorio. Konfliktas tarp aukščiausiųjų šalies vadovų įsiplieskė prezidentei atsisakius tvirtinti premjero pateiktą socialdarbietės Irmos Gudžiūnaitės kandidatūrą į aplinkos ministres. Daugiau apie tai Bernaro Ivanovo dienos komentare. Jo ta misija tokia, sakyčiau, misija neįmanoma, nes ponui Pranckiečiui sutaikyti konfliktą, kuris yra naudingas visų pirma patiems žaliesiams, nu, tai nelogiška. Kitaip tariant, ir to pačiu benzino nešti ir gesinti tiesiog, manau, yra keistoka. Tokia politinė šizofrenija gaunas. Nu, gal iš tikrųjų ten yra toks nesusikalbėjimas partijai, gal jam nepaaiškino, kad tiesiog rinkiminiai kampanijai, manyčiau, ponui Skverneliui konfliktą su prezidentūra, nu, tiesiog yra būtinas. Ir reikia suprasti, ne su prezidento konfliktas, o su konservatorių kandidate Šimonyte. Čia jie, kaip sakoma, sako Grybauskaitė, o turėjo menį Šimonyte. Čia jau vat, toks žaidimas iš tikrųjų. O tas toks taikdariškas tonas, nu, gal irgi viešų ryšių prasme gali būti tokia kaip operacija atitraukimo dėmesio. Na, vat, mes kalbam, vat, kad mes tokie taikdariai, ne, tarsi tokiu būdu išeitų, kad čia viską prezidentų daro, mes tai taikus, mes iš vis aukos esam, va, iš mūsų tyčiojasi čia tik tai visi aplinkui, o mes ne prie ko. Ir ne, tas gulai tam tikra logika, taip, nuskriaustųjų, kenčiančių, tai veikia viešų ryšių prasme Lietuvoje, mes žinom, tokių kenčiančių čia ne vienas yra, čia visa eilė tiesiog, va, ir priešingai negu rusų išmintis sako, ant tų nuskriaustų vandenį nieks Lietuvoje nevežioja, atvirkščiai, jie veikiau judinėja ant rinkėjų sprando ir jau senokai, okay, galim prisiminti visą eilę lakūnų, ten nusipelnusi gyventi geriau ir taip pat Kėdainių, taip, konservų fabriko ten visokių darbuotojų, taip, va, taip, kad čia istorija iš tos pačios eilės, manyčiau, ir tiesiog žaidimas turi įvairius aspektus, galbūt improvizacija jungta, o kodėl ne, geras šou reikalauja improvizacijos, nu, va, ponas Pranckietis improvizuoja, šoka tokį, va, įdomų politinį šokį. Tokiomis naujienomis baigiame pirmadienio žinias. Rytoj šalyje vėl prognozuojami krituliai. Tikslesnė orų informacija netrukus, tad likite su init.
Šiąnakt krituliai daugiausia sniegas, vėjas vakarų, šiaurės vakarų 7-12, pajūryje gūsiai iki 20 metrų per sekundę. Temperatūra nuo 2 laipsnių šalčio iki 2 šilumos. Diena daug kur krituliai daugiausia sniegas, vietomis pustys bus plikledis. Vėjas šiaurės vakarų 7-12, kai kur gūsiai iki 18 metrų per sekundę. Temperatūra nuo 1 laipsnio šalčio iki 4 šilumos.